Nu tai sveiki, nenaudėliai. Labadienelė, nuostabus ketvirtadienis, sėdžiu studijoje ir įrašinėju jums epizodą. Šiandieną turėsime tokį, vadinkim, special. Ketvirtadienį niekada nekėlė epizodą, bet šiandieną kažkaip galvoju reikėtų padaryti ir pažiūrėsim išpažinčių vakarą. 2 prieš tai išpažinčių vakarai yra įkelti mano Contribui ir Patreon. Monus realiai paskutinis pasirodymas. Tai pažiūrėsim, ką jinai gero čia priveiks. Labai didelis ačiū visiems, kas perkat merčą, užsakymai krenta, laukiu pats įpakavimų dabar, laukiu tokių etikečių, kurias susakiau šią savaitę, jau viskas turėtų būti padaryta ir pradėsiu išsiuntinėjimą viso merčą, kas perkat, labai fainai, tikrai daug jūsų, tai labai smagu. Gavau užklausas, kad reikėtų džemperių, kad reikėtų vienokių, kitokių užrašų, viskas procese, hebryte, matot, tie užrašai, dėl ko nėra širdelė, pavyzdžiui. Nes dėl to, kad tie užsakymai buvo padaryti merčą prieš porą mėnesių, čia viskas žodžiu. Toliausi ilgai, kol viskas išsprendė ir taip toliau, tai vien dėl to nėra tokių šviežių naujų, bet sakau, laiko yra, mes viską tai galėsim padaryti. Viena naujovė, kuri yra, tai kad susikūriau, žodžiu, svetainę, ne per Contribui reikės merčą įsigyti, kad viskas būtų profesionaliau, patogiau, tai viskas, ką reikia padaryti, paimti telefoną arba sės prie kompo, parašyti davidasben.lt, spaudžiam pirmyn ir iššokama į mano elektroninę parduotuvę. Tai man daug fainiau atrodo, daug profesionaliau, viskas gražiau, va, širdelė. Žodžiu, viskas yra sudėliota, padaryta, eina atsiskaityti Apple Pay, Google Pay, kur kaip prūstas, Apple Pay. Dar tik tai neprisidėjo ten, kad Svetbanko eitų ir taip toliau, laukiu, kol patvirtins bankas, bet viskas atrodo daug fainiau. Kažkas jau sakys, bet tai blėt, buvo 2,5, dabar 2,9. Ne, nebuvo 2,5, vis tiek, kai pirkdavot, Contribui prisidėdavo, tiesiog pats Contribui pridėdavo automatiškai mokesčius, kuriuos jūs sumokėtumėte, tai čia dabar aš tos mokesčius sumokėsiu ir vis tiek rezume gaunas kaina ta pati 30 eurų. Pamatysit viską patys, įseisit, bet džiaugiuosi, norėjau pasigirti tiesiog, kad viskas profesionalėja, tobulėja, kad nusprendžiu tai padaryti, supaprastinti viską, kad būtų mano svetainė, davidasben.lt parašot ir galite iššokti į merčą, o merčų daugės, tobulės. Viskas su laiku, keisis, auks, žinot, visur suspėti neįmanoma, jeigu norėsi visur suspėti, tai paskui bybis gausis. Ir kitą ketvirtadienį, jeigu viskas bus gerai, aš galvoju, kad reikėtų padaryti streamą iš naujos studijos. Niekada šitoje studijoje dar nebuvo streamo, tai galvoju, reikėtų pastreaminti ir pažiūrėti tą epizodą, kur jūs man siunčiat, kur Mono dalyvavo realybės šou tame. Šiaip tas realybės šou buvo prieš metus ar 2, čia nėra naujiena. Galim pažiūrėti tą ir galvoju, kad reikėtų visgi atkasti Kakadu epizodą, nes Kakadu epizodas Monos tai yra darytas ten prieš mėnesį gal kokį. Tai va šitas tai įdomu, kaip dabar jinai šneka ir ką galvoja. Tai ketvirtadienį kažką, manau, kitą ketvirtadienį galimai, kad bus streamas, pažiūrėsim nesąmonės, šiek tiek pažvengsim, pabendrausim gyvai, nes jau labai senai streaminau, tai reikia viską sutvarkyti ir tada žiūrėti, jeigu pavyks, tai tada darysim. Sveiki, dar kartelį. Turime atvirumo vakarą, sveiki dalyviai, sveiki gautri žiūrovai. Ir šiandien matau, kad nuotaikos netokios kaip per pirmą atvirumo vakarą. Per pirmą net plojot pačioje pradžioje. Šiandien jau tokie surūgę. Jo, per pirmą pizdą visi laimingi, visi patenkinti. Kornelė net neatėjo laiku. Tai kas vyksta jūsų gyvenimuose? Papasakokit. Šventė. Kurva rankų miškas. Grinai čia kaip pat mokyklai, čia sakau, prie lentos, kur kviečia ir žinai, kur kurva vaidini, kad kažką rašai, kur ten, kas dabar prie lentos ir tu toksai, kokį taškį tualetą, ar kažką vaidini, kad blėt rašai, tai čia taip pat visi tyli galvos nuleida, nieks nenori pradėti. Kiekvieną dieną šventė. Kornelė vienintelė. Kas norėtų galbūt pradėti, gal kas nors turi pasiruošęs kokių klausimų, kam nors, gal kas nors, ką nors norėtų sužinoti vienas iš kito, nes atvirumo vakaras, nelabai kas nori pradėti. Kur reikia visiems išsikalbėti, norit jūs to ar ne? Ajajai, kaip visi kurva. Matas, matau. Ne, aš tai neturiu nieko ką klausti. Aš norėčiau gal sulaukti klausimų. Mona gal ką nors norėtų pasakyti? Ne.
Ne! Tada aš paklausiu, užvesiu temą, noriu išsiaiškinti, kas vyko vakar per dabar galėsi fantazijų kalbėti. užduotį ir kas atsitiko po jos. Tai galbūt, Mona, tu papasakok, kas išprovokavo tavo pasirodymą, kurio nei vienas iš dalyvių galiausiai nepriėmė ir jį laiko pasityčiojimu, jeigu net ir šis žodis tiktų tam, ką tu vakar darėjai. Nu tai kalbėk, kurva. Tai vakar vyko mūsų fantazijų žaidimas. Niekas nežino šitą, ačiū už informaciją. Šiaip, žinau, galim nuo kažko kito pradėti, nes aš nežinau, kaip net man įsireikšti. Negalim, tai blėt maladės, bičas už kadrą, maladės. maladės. Prasidėjo fantazijų žaidimas. Mano akimis, kaip viskas vyko, tai į Livijų pirmą atkreipiau dėmesį, kad kai sužinojo, kad bus fantazijų žaidimas, jis pasakė, kad jis nenori žaisti ir jam tai nepatinka. Po kelių minučių pasirodo, jis ištraukė raudoną žvaigždutę ir tapo torčiuku. Livijus torčiukas, kurva. Tuomet mes visos ir visi traukiam konditerių. Ai, čia taip, konditorius ir torčiukas. Jie Vitas Austėje. Okay. Ir tuomet atėjo tas momentas, kai reikėjo kažkam būti valgytoju, ar kaip mes padarėm, ar supratom, laižytoju. Ir tikriausiai niekas nepastebėjo, Ne to, kurva, norėjo tavęs paklausti. Tavęs norėjo paklausti. Nahui, kokia pikta šita Caroline. Pražiūrės kiaurai, kurva. Kai Austėja ne vieną, ne du ir ne 3 kartus pasisiūlė būti laižytoja, supikau, sukilo nervai, likau nesuprasta, likau pasimetus ir nesupratau, kodėl žmogus, kuriuo aš labiausia galbūt pasitikiu ar kreipiu dėmesį į sutiktų padaryti laižymo dalyką žmogui, su kuriuo aš bendrauju ir kažko tikiuosi galbūt ateityje. Dabar jau šitą Austėja kaltai ir vis, dabar jau ant Austėjos viskas narašyta, vien per Austėją viskas čia įvyko. Ir man kilo 2 sprendimai, ar jinai tai daro dėl žaidimo, dėl prizo, dėl šou, žinodama, kad man jos tas dalykas sukels visus nervus ir aptampis per visas pusės, ar jinai... Kurva, ką jinai naudoja žodžius, blėt, sakiny tokį, kur nėra. Ar mane aptampys visus nervus? Kas čia kurva per sakinys, na, kelintoj klasėse, antroji klasė? Tai daro norėdama parodyti galbūt jo simpatiją prie drąsos, prie vakaro, kad galbūt jai patinka to žmogus. Ir aš atvirumo kambaryje sugaus ne vieną kartą klausimą, ar aš pavydžiu, kad jie kartu bendrauja ar nebendrauja. Ir aš pasakiau, kad ne, nes aš matau jų draugystę, tai yra gražu, kai žmonės bendrauja. Bet kai aš pamatau, kad žmogus nori eiti laižyti tą žmogų, su kuriuo aš miegu kartu, kuriam aš simpatizuoju, nu... Pažiūrėkit į Jovitą ir Austėją, abi sėdė tokios kurva. Bitch, ką tu čia pezi? Jovita vapšė kurva galvoja, eik tu na. Kaip man elgtis, kaip man neiššok pro turėklus, kaip man iš viso valdytis. Tai... Ką galėtum pakomentuoti? Man tai čia jokinga, ką pasakė, nes kai tik Mikaitis atėjo su dovanom, aš iš karto šaukiau, gal gali nebežaisti tie, kurie 2 kartus laimėjo, nes sakau, ir kiti nori prizus gauti. Ir tiesiog čia aš neėmiau ir nevulgariai kažkaip laižiau, tiesiog ogas nuvalgiau ir tiek. Ir aš žinau, kad jeigu aš eisiu, kaip sakoma, laižysiu, tai aš žinau, kad aš gausiu prizą, nes tai yra moteriškas prizas ir aš nieko nematau blogo. Ir aš kiek vakar su dalyviai šnekėjau, irgi nieko blogo ten nepadariau, nei aš jo ten normaliai laižiau, nei ką. Tiesiog ogos buvo nuvalgytos ir tiek. Bet tai buvo 2 žaidimo etapai. Tu galėjai praleisti pirmą žaidimo etapą vien iš pagarbos galbūt man, kurios tu nesupratai gal tuo metu man. Žmogus, jinai kalba apie pagarbą kitam žmogui. Jinai, vat iš jos kurvo lūpų eina vat, tema apie pagarbą kitam žmogui. Reikėjo ir palaukti kito etapo, nes buvo 2 prizai, 2 galimybės. Pirmas etapas buvo, kai vaikinas gulėjo, aš nenorėjau tiesiog gulėti ir kad mano suknelė visai išpurvintų.
Tadam, na, kaip Ir kokiu tada tu ėmėsi veiksmų, net paskui, žodžiu, vyko tavo Kornelijos papuošimas, jeigu galima taip vadinti, ir kuo tai yra susijęs su šia situacija? Ar tai būtų galėjus Kornelija, ar tai būtų bet koks kitas žaidėjas, ar būčiau galėjus aš pati, aš vis tiek būčiau padarius tą patį. O ką tu padarei ir kodėl tu tai darei? Ką aš padariau, tai aš apipurškiau ją grietinėlę, tai kalbant specifinėmis vietomis, jį pabrėžė, kad ji nenori rodyti savo kūno, bet kadangi tai yra fantazijų žaidimas, aš vis tiek užpurškiau jai ant bliuskutės, ant krūtinės grietinėlės, ant kaklo, ant kaktos, ant ausų, ant nosies, ant žandų ir kur viskas tiesiog. Nejuokinga, bet jau. Bet juokinga, kur Kornelija tiesiai kažkur žmogus į basiką žiūri, tą vardina viską tiesiog, visas dalis kūno absoliučiai, blėt, kur viskas. Aš tiesiog tą grietinėlę visą išmėčiau, tuomet aš pasiėmiau uogas ir kad nebūti specifiškai, kad gal kažkaip tai, kaip tik gal nukreipti tą tokį seksualizavimą jos, aš tiesiog pradėjau barstyti tas uogas visur, nuo apipurkštų jos kojų, ant pilvo, ant galvos. Žodžiu, kaip visi supranta, kad tai šūda, nebus taip, kaip atrodė ir kaip galbūt tam kažkam tai pasirodė. O po to aš pasiėmiau visas uogas, sutryniau jas kaip sultis, uždėjau tą sultį berods ant krūtinės, jas papėliau, tai tiesiog neprisimenu. Tada aš visą šitą smalą uždėjau jai kaip šitą vietą. Ant intimios vietos aš tą sūlą padėjau ir po to ištrintas rankas dar padariau 3 antspaudėlius tokius. Ir čia viskas okei? Man pasirodė, kaip prankas, aš tai nepriemu piktai, nes jeigu man žmogus kitas būtų... Kurva, jaučiuos kaip teismo posėdį. Jūs nesijaučiat, bet jaučiatės, ne irgi. Bet gerai, biški, reikia visiems Gruzo paklausyti, kad supras, kas vyksta. Kažką panašaus padaręs, aš tiesiog pasijuokčiau. Kornelija, kaip tu jautėsi tą akimirką? Išidinai. Ypač, o kodėl akis su tarp biški sultyčių irgi pylyti? Aš tikrai nejau prie tavo akių pilt, aš tiesiog, gerai, viskas. Aš sakiau, man... Nejau prie tavo akių pilt, atsimenat patys, manau, puikiai tą kadrą, kai tiesiog virš veido, va taip, kur va sultis spaudžia į akis, va taip. Nejau virš tavo akių pilt. Man tavęs nepykstu, visas pasaulis pamatė, ką turėjo pamatyti, kaip sakau, dalyviai pasidarė išvadas, pasaulis pasidarys išvadas ir sakiau, kaip pasidarysi tiesiog, sakom, reiškia, taip turėjo būti. O kaip kitiem atrodė ta situacija? Vita, kaip tu matėjai iš šono tą situaciją, visą tą Kornelijos modeliavimą? Aš kaip ir sakiau, man tai buvo nepagarbu, nes visų pirma, visi žinojo, kad Kornelija turi vaikiną. Ir puikiai buvo suprantama, kad jeigu mes mėtom į intimes vietas uogas, kažkuris iš vaikinų turės jas valgyti nuo ten. Tai man tai būtų, aš nenorėčiau nei būti vietoj Kornelijos, nei norėčiau būtent į tas vietas dėti tas uogas. Aš žinau, kas sutiktų ant visko pasirašyti Caroline. Nes tu puikiai žinai, kad iš tų 3 žmonių gali būti tavo vaikinas, kuris, arba ten, nežinau, žmogus, su kuriuo tu bendrauji, tai tikimybė yra labai didelė ir apskritai, visi vaikinai turėtų tą daryti, ypač kai reikėjo pilti į burną, tiesiog atidaryti burną ir pilti iki sustojimo. Tai tas irgi kažkaip, nevalgysiu tu tą grietinėlę nuo lūpos ar ten nuo burnos. Tai nežinau, man tai buvo neskanu, bet kiekvienas daro kaip jis nori. Kaip Livijoje atrodo? Livijau. Savo nuomonę. Man tiesiog buvo šlykštus elgesys čia. Ir kaip aš sakė, jau Vita, buvo didelis šansas, kad ištrauksim aš ar man. Ta prasme, vienas iš mūsų, jie tai žinojo ir vis tiek tai darė. Buvo didelis šansas, kad aš ištrauksiu irgi. Tai čia buvo nepagarba ir man, ir Kornelijai, aš manau. Tipo, jinai tiesiog žino, kad bernas ištrauks, kažkuris vienas iš turi, tiesiog specialiai dar tokį šūdą pridarė, kaip kerštą kažkokį. Vakar viską pasakiau, šiandien nebeturiu ką pasakyti iš tikrųjų. Matas, ką galvoja? Ką aš galvoju apie šitą visą situaciją? Aš kaip ir sakiau, Livijaus vietoj net nebūčiau vykdę šitos užduoties.
tiesiog, nes matot, kaip čia atrodė, bet gerai, kad jis parodė savo principus ir kad, jis specialiai padarė tą užduotį, aišku, padarė visai dar proto ribose įsė, viskas buvo tikrai gerai iš jo pusės, bet kaip buvo šitą užduotis paruošta, tai aš net nežinau, ar čia buvo legalu rodyti žmonėm. Aš tikrai galvau, kad čia nėra legalu taip rodyti žmonėm, kas čia vyksta. Ir, aš tikrai sėdėjau su Vytautu ir buvau. Tai rodyti galima daugą, bet ar legalu yra taip elgtis? Tikriausiai, kad ne. Netikriausiai, nelegalu. Žmogus galėjo ir sprengti, kaip pylė tie grėtinėmis. Jau čia taip nereik, mama. Bet kodėl, kai aš visą tai dariau, kodėl man nieks nepasakė, Mona, gal baig, Mona susto, gal tai negražu. Man šitas klausimas labai patinka, iš tikrųjų. Šiaip paklausiu, aš manau, kad darys interviu, bet Livijau, tu žinau, kad esi aktyvus žiūrėtojas epizodų. Gal tu galėtum parašyti po šito epizodo komentarą, kodėl, jums bernams, gerai, už Matą gali nekalbėti, už save pakalbėti, kodėl, pavyzdžiui, tau tiesiog nepasakė, davai, Mona, stop, nedaryk. Ar dėl to, kad, čia užduotis ir nenorėjai trukdyti, ar jums neleido to pasakyti, parašyk mums atvirai visiems žiūrovam po šito video, prašau komentarą, aš jį pripininsiu pačiam viršui, kad matytų visi, kas ateis paskaityti. Kodėl nieks iš bernų nepasakė jai stop. Aš jūs pažiūrėjau jūsų veidus, visiems buvo linksma ir visi žvengia. Kodėl man tada neatsistojo vienas drąsus žmogus ir pasakė, Mona, baig, tu darai per daug. Kodėl manęs nieks nesustabdė? Tai tu pati turi jaust savo ribas. Bet aš nepajaučiau jau, jūs tam ir esate. Nelabai. Savo veiksmus. Man, pavyzdžiui, irgi labai nesmagu, nes aš papuoliau tokią situaciją. Jinai žinot, kaip ta iš policijos akademijos, kur tyliai pelytė šneka. Kur ant jos rėkdavo visą laiką kapitonas Haris. Kur, tai va man šitą blė. Mes buvom kaip komanda, ne? Ir paskui aš likau nesuprasta ir galiausiai, kai vaikinai atmerkė akis, jie galvojo, kad tai buvo mūsų bendras darbas. Nors jisai nebuvo, ta prasme. Tu manai, kad aš verčiau tave tai daryti, ką tu darai? Bet aš tiesiog jai ant pilvo padariau širdelę ir jeigu atvirai, aš labai gailiuosi, kad aš tą užduotį dariau su tavim, nes aš žinau, kad jeigu aš būčiau ištraukus galbūt su Jovita, mes tiesiog būtumėm padariusios ten kažkokias gėlytės ar ten kažką tokio. O tai kai dabar tu nedarai to gėlyčių, Caroline, what the fuck, taigi turėjai galimybę, tau nereikėjo ten piešti to, tau reikėjo tiesiog tada irgi sakyti, Mona, biškit per stipriai darai, nedaryk taip, žiūrėk, nupiešim su grėtinėlė, čia gėlytė, Livijus darys, galvoja, suvalgo tą gėlytę nuo delno, blėtę, ar nuo nykščio, nežinau, nuo kur čia nori piešti, ramu. Nežinau. Ką dabar čia, blė, teisinė? Bet čia jau buvo virš visko, tikrai. Bet tu pati dalyvavai numeris 1, kurva. Ar, pavyzdžiui, ar jums pasirodė, kaip Mona, pavyzdžiui, pasakė, kad čia per žiauru, kaip aš su Liviju ten dariau, ar tai, ta prasme, yra tikrai taip žiauru, kad žmogų taip priverstų pasielgti su kitu žmogumi? Mano toks valgysys, ką aš su Livijum dariau. Aš galiu pasakyti, pavyzdžiui, mano atveju, aš labai džiaugiausi, kad tu pasiryžai, nes komandas, jūs labai draugai, bet bendraujate, tiesiog, aš kaip nujuokė, jeigu aš būčiau ten ištraukus, būtų tikrai nefaina, man atrodo, ir mano draugai, taip toliau, dėl ko sakau, aš nepykstu, nes prizas laimėtas, sakau, pasaulis pasidarys, išvada, jūs pasidarysit, bet mano atveju, man atrodo, kad tu turėjai kaip tik džiaugtis, nes jinai kaip tik jūs bendraujat ir jinai parodė, kad tiesiog, jeigu aš būčiau padarius, būtų dar labiau stiprius regalas. Tai man ačiū vis tai, kad tu pasisiūlė, aš tikrai aš buvau dėkinga, kad tu pasisiūlė. Tai ir tu labai gražiai atlikai tą užduotį. O atsakant jau stėjos klausimą, gal kas nors norėtų atsakyti? Aš manau, ten tikrai nebuvo peržengtos ribos. Nebuvo, aš tai manau, kad tikrai nebuvo peržengtos ribos. Sandbarstos, man atrodo, ir kojom nulaižė. Smakras buvo visai klaus, nes Smakrą taip gerai apžiojo ir apčilpė, bet visai, toksai perzinimo Smakras. Smakrą ir galėjo praleisti, aišku, bet, taip. Mes viską darėm iš juoko pusės ir dėl to Austėja sakė, kad sako, jeigu ne tu būtum dekoratorė, aš galbūt nesisiūlyčiau. Nes aš žinojau, kad negalima tų peržengti ribų, mes ėjom per juoko prizmę, kad kojas, čia plaukai, dar kažką tai. Ir kai jinai valgė tas uogas, tai ta prasme, ten galima pamatyti, kad ta grėtinėlė taip ir liko. Grėtinėlė, kai buvo užpurkšta, jinai net nebuvo nulaižyta. Tu, Mona, dabar gailiesi to, ką padarėjai, ar ne? Nesigailiu, nes kiekvienas... Ačiū, kad žiūrėjot, kur... Supuvęs žmogus iš tikrųjų, Mona yra labai supuvęs, sugedęs žmogus. Keista šiaip, kad taip žmonės, kurva, čia
čia net nėra kažkoksai atstovėjimas už save, nu čia proto neturėjimas, pagarbos savo neturėjimas, kitiems neturėjimas. Niekiek jinai nesigaili, nu, jau čia diena praėjus, jau šitoj vietoj jinai turėtų tikrai sakyti, nu, blėt, nu, gailiuosi, nu, nesąmonę padariau, sorry, taip. Nesigailiu, nekiek. Turim 2 rankas, 2 kojas ir galvą. Jeigu aš taip padariau, aš minėjau, jeigu būtų kažkoks kitas dalyvis, ar net man pačiai reikėtų save dekoruoti, aš padaryčiau lygiai tą patį. Aš tai tikrai nemačiau kaip kažkoks pažeminimas, aš mačiau tai kaip užduotį ir kaip prikolą. Reiškia, ne visi suprato, ne visiems tai patiko ir aš gerbiu jų tokią nuomonę. Bet žiūrėk, ne visi suprato. 100 000 žiūrovų pas mane kur. Ar čia nors vienam iš jūsų 100 000 atrodė kaip prankas, kaip prikolas? Ar atrodė kam nors? Nemanau, blėt. 7 žmonės nesuprato. 7 žmonėms tai atrodo kraupu, ką tu padarei. Ne 7, visiems. Tau atrodo viskas okei. Tai ar nemanai, kad reikėtų savęs galbūt paklausti, ar tikrai čia yra viskas okei? Galbūt kažkas, galbūt nežinau, aš nežinau, kas vyrė tuo metu tavo galvoje, gal iš tiesų tai buvo pykčio išraiška. Kažkoks, nežinau, pykčio atidavimas kitam žmogui. Išraiška. Aš to nesu asmeninu. Kaip ir minėjau, aš tą patį būčiau padarius, bet kuriam iš šių žmonių. Kaip visą protą. O kai ant sofos gulėjo, pasakė, kad 80% to veiksmo, ką jinai padarė, buvo grinai iš pykčio. Dar kartą. Nu, faktas, kad nes jie išreiškė savo nuomonę, kad jiems tai nepatiko ir tai buvo per daug, tai aš gerbiu jo nuomonę ir aš antrą kartą nepadaryčiau, bet ar aš eičiau atgal ir pakeičiau tą pačią situaciją, aš negaliu jos pakeisti. Kokie, Livijau, dabar jūsų santykiai su Mona po viso šito? Tobuli, karu. Tobulas met. Bet jie buvo? Buvo, bet nebėra. Tai kaip jautiesi? Buvo, bet nebėra, sakė? Kad jų nebėra. Nu, man kažkiek skaudu, vis tiek buvo, man nepatiko iš pradžių kaip žmogus. Bet po vakar tiesiog aš nebenoriu bendrauti, nebenoriu toliau kalbėtis ir net matyti gal iš. Buvo dar situacija dėl šokių užduoties, kad šokių užduotis pasirodė per vulgari, todėl tu nenorėjai jos atlikti. Ir daug čia tokių, apskritai nepastenkinimo ir didžiojoje užduotyje. Kažkas dalyviai kalba, kad kažkas galbūt tavie šiek tiek apskritai pasikeitė šio projekto eigoje ir kad tu atvažiavai visai kitoks žmogus, negu kad tu esi šiandien. Nes pastarę savaitę, atimant nuo praėjusio atvirumo vakaro, iš tiesų iš šono atrodo, kad absoliučiai viskas, kas tau yra organizuojama, su kuo tu pakalbi, kokią tu buitį leidi, to absoliučiai viskas yra negerai. Tai kokios galėtų būti to priežastis, o galbūt čia visi apsigauna ir tau viskas puiku. Nu, išsipisas, tiesiog aiškiai yra. Aš nuo pačios pirmos projekto dienos iki dabar tikrai nesikeičiu. Aš esu tokia pat, kokia aš ir esu. Galbūt mano veiksmai ir skiriasi, bet... Aš nesikeičiu, esu tokia pati, kokia buvau, bet mano veiksmai skiriasi. Tai čia nesigauna. Taip, jeigu išdėliojus logiškai negaunas, kad čia keitiesi. Nu, bet dabar tada viskas aiškina, tiesiog parodė, kokia iš tikrųjų yra. Nu, tai parodė, kokia yra iš tikrųjų. Iš kur kilo noras nevykdyti užduočių? Tai nebuvo, kad aš nenorėjau vykdyti užduoties. Jeigu mes kalbam apie išlikimo vakarą, apie tą nakvojimo užduotį, aš turėjau labai svarę priežastį. Kokią? Dėl ko aš nenorėjau jos atlikti. Menkės? O tipo, dėl to, kad menkės, esi tikrai netokia šiknas, kad dar mėgos per menkės. O šokiai tiesiog tuo momentu man tai pasirodė netinkamas ir man nepatinkantis sprendimas. Nebuvo taip, kad aš atsisėdau į šoną, aš nenorėjau šokti ir aš sakiau, kad nešoksiu, man nepatinka. Juk aš kiekvieną tą žingsnelį dariau, šokau, gal kartais nepagavau ritmų, gal sustojau, gal tie judesiai, kurie man atrodė vulgarus, aš juos nedariau taip, kaip rodė trenerė, aš juos dariau savai, bet aš vis tiek kinėjau, nebuvo taip, kad aš neatlikau užduoties. Kaip Jovitė atrodo ta situacija? Nežinau, aš pastoviai nestebėjau Monas, bet tarkim, kaip ir sakiau, kur buvo, tarkim, apsisukimas, kuris tikrai nėra sunkus apsisukimas, tu jo nepadarai. Vieną, antrą kartą, trečią kartą nepadarai ir aš manau, trenerė tą pajautė tokį visiškai nenorą net, prisijungti prie to šokio ten. Gerai, galim.
Aš tai žinau, kas buvo. Jinai tikrai yra super duper ultra nevykusi šokėja. Absoliučiai niekam tikusi šokėja, garantuoju. Ir jinai dėl to nešoka, nes jinai nemoka šokti. Jinai vienintelį dalyką, kurį moka šokti, tai yra stripakas aplink stulpą, kai įsikibus į vamzdį suktis ratu, blėt. Ir viskas. Ir jinai tikrai yra neranginai, nemoka šokti ir vien dėl to jinai nešoka tos bačiatus, ne joks vulgarumas, ne kažkas, bet kurva, sugalvokti man tokį idiotišką pasteisinimą, kad yra vulgaru ir dienos metu aš negaliu šokti bačiatos, kur kurva iki ausų apsirengus, pilnai, nuo iki žemės, iki čia visą apsirengus, jai vulgaru. Man nedaryti šito judesio, bet tu gali, tipo, prisės kažkaip, ar kojas uždengti, ar dar kažką tai. Ir buvo labai keista išgirsti, kad mes darom labai tokį vulgarų šokį, kad čia yra labai nepadaru, kad čia stebi kažkokie vyrai, nes aš tada jaučiuosi kažkaip nefainai, nes, čia yra bačiata, čia yra Ispanijos tradicinis šokis, visa Ispanija, milijonas žmonių. Ir dėl to aš jame nieko blogo nemačiau, atvirkščiai jis buvo labai gražus, labai jausmingas, kai tu paimi savo plaukus, tapsime palėti pat save. Ir aš kaip ir minėjau, man buvo žymiai stipriau, kas būdavo praeitus fantazijos šokius, ten būdavo žymiai daugiau lietimosi, labiau ten tų, nežinau, pozų ir panašiai, negu buvo šokis. Tai jo, apie fantazijos šokius, tai vat, kaip tu atlikinėjai tą fantazijų, pavyzdžiui, užduoti ir sakai, kad tu darai čia dėl šou ir, pykai ant dalyvių, kad kodėl jie čia dabar, čia kažkas sako, kad čia per daug, ten buvo ten to viliotinio, bet tu jį atlikinėjai, nes čia šou reikia daryti šou ir tu labai dažnai sakai, čia reikia daryti šou, čia yra taisyklės daryti šou. Bet kai iš tiesų reikia daryti tą šou, tai yra vykdyti užduotį, šokti bačiatą. Nebedarai šou. Tu staiga tą šou... Ar tai kurva Paulius persikūnijai? Vargšiai rūkštų. Atsisakai vykdyti, nes tau jau tai yra per vulgaru, kai viliotinis vulgaru nėra, o bačiata vulgaru yra. Tai skamba, žinok, labai keistai iš šono. Kodėl bačiata yra vulgaru, o viliotinis ne. Čia bet jaučiasi ir pyktis iš protų pusės. Aš atsisakiau nevykdyti užduoties, aš ją vykdžiau... Nevykdai, blėt! Tai yra per vulgaru. Nevykdai! Skambėjo. Kur? Taip, nes aš nenoriu būti viešumoje tarp nepažįstamų žmonių ir raitytis, nes kažkaip... Tu esi dabar... Viešumoje tarp tūkstančių nepažįstamų žmonių ir tu šokai prieš juos viliotinį. Bet aš jų nematau. Bet aš jų nematau, kas sėdi už kamerų, kai aš esu mieste dienos šviesoje, aš tiesiog nesijaučiau patogiai, tai yra mano asmeninė nuomonė, jeigu aš nesijaučiau tuo momentu patogiai, aš ir dariau, bet nedadariau tos užduoties, ta prasme, aš bent jau asmeniškai nematau nieko tame blogo, aš save suprantu, aš laikausi savo nuomonės, ta prasme, aš suprantu, ką aš noriu daryti, kada aš noriu daryti ir kaip aš tai darau. Tai jeigu aš sakau, nebuvo taip, kad... Bet tai yra žaidimas, kurva. Gerai, aš irgi noriu daug ką daryti. Aš gal dabar, pavyzdžiui, nenoriu čia sėdėti ant šitos kėdės, ne tos, o noriu 5, 6, bet aš noriu taip ir taip, bet aš negaliu, nes yra tiesiog taisyklės, į kurias tu esi įdėtas. Mano taisyklės yra tokios, kad aš turiu sėdėti šitoj studijai, šitoj juodai kėdėj, atsisėdęs ketvirtadienį vietoj to, kad žaisčiau Minecraftą, blėt, per PlayStation. Tai aš sėdžiu ir darau apžvalgą žmonėm, kuriems smagu ją žiūrėti. Yra tokia taisyklė, prisižadėjau, taisyklė tokia yra, kad aš turiu ją įgyvendinti. Viskas. Taip veikia gyvenimas, ne? Tokia yra linija. Čia taip pat, gerai, tu gali daryti, ką nori, kurva, tu gali, jei nori, skau ant manęs, blėt, ant kaktos, nahu, į laiptais lipt į viršų, kurva, į 6 aukštą. Poch, man yra, ką tu darysi. Bet čia yra taisyklės, kurios, kurva, buvo užduotis duota, padaryk tą užduotį. Viskas, čia yra. O ne tai, kad, ne, vat mano įsitikinimai. Tai įsitikinimai, blėt, bet kai pirštai pizda įkiša, kai papa čiulpia, ar tai įsitikinimų nelieka kažkaip tuo metu. Ai, biškai, kažkaip emocijų užėmė, kažkaip pakreizavau. Aš nešokau ir sakiau, viskas čia negerai, nešoksiu. Ašgi šoko, jeigu kažkas nepamatė tų kelių žingsnelių, tai ką man padaryti? Nešokai, blėt. Kokie tavo santykiai yra šiandien dabar su visais dalyviais? Aš juos laikau labai gerai žmonėm, labai gerai pažįstamais, aš juos kiekvieną gerbiu, negaliu smerkti, negaliu nieko sakyti apie jų nuomonę apie mane, aš juos visus palaikau ir gerbiu. Ar aš jais vadinčiau draugai? Jinai achuienai tiktų į Seimą. Jos paklausė klausimą, kokie tavo santykiai su dabartiniai santykiai su dalyviais. Aš juos gerbiu, aš juos palaikau, jie geri žmonės. Ne to, blėt, klausė. Sakyk, zaibys, ne zaibys. Viskas, kur? Manau, reikėtų man su jais susipažinti po projekto, nes nereikėtų, čia tikrai nereikėtų. Vyksta truputėlį kita ta gyvenimo scenarijos eilė, bet ar aš juos laikau...
kita gyvenimo scenarijaus eilė. Vėl žodžiai, absoliučiai random žodžiai iš tavo. Labai gerai pažįstamais ir gera mano gyvenimo pamoka, taip. Kokie jūsų šiandien santykiai su Mona? Austėja? Vis tiek šnekės, bendrauja. Tik jaučiasi, kad jinai nori tiesiog būti viena. Mes ją ir kviečiam viską, bet toks atrodo, kad vengimas, nežinau, bent aš taip jaučiu. Tarp Mato ir Caroline irgi visą savaitę vyksta visokie dalykai, jie vyko ir vakar. Po fantazijų užduoties Matas tavęs nekartą atsiprašė dėl to, kad jisai priskyrė tą situaciją ne tik Monai, bet ir tau. Kas apskritai vyksta tarp jūsų, kas čia kam simpatizuoja ir nes ta tema yra neuždaryta, jinai kažkaip taip kiekvieną dieną ir niekas niekam čia nesimpatizuoja. Ir jūs turėjote daug pokalbių, tai gal jums ką nors pavyko išsiaiškinti? Matai? Ar kažką pavyko išsiaiškinti? Tai žinokit, kad ir kažkaip, nelabai, bet kaip ir stengiamės likti tiesiog draugais. Kodėl nepavyko išsiaiškinti? Kodėl nepavyko išsiaiškinti, nes labai Caroline, jinai labai netiksliai šneka. Neišdėsto savo minties pilnai. Dėl to maladė, tiesiog. Ir tai pasimato tiesiog. Caroline, kodėl tu neišdėstai savo minties? Aš tiesiog apie savo asmeninį gyvenimą nebenoriu kalbėti. Bet tai tu atsirandi situacijos. Blet, kokia jinai panašiai Paulių su tuo make-upu, kai buvo. Tikrai, kurva, aš dabar montažą įdėsiu tas, pizda, grynas Paulius. Eik. Tu kartais atrodo, kad tu jas ir sukuri, kada tenka apie tą asmeninį gyvenimą kalbėti. Tai jo, gal tenka, bet aš pasimokinau ir ta prasme iš tų live transliacijų irgi pasipylė labai daug komentarų. Ir aš nebenoriu apie savo asmeninį gyvenimą daugiau šnekėti. O kad aš su Matu turiu gan gerą ryšį, tai čia, manau, yra akivaizdu. Ir nemanau, kad aš turiu kalbėti su siena, jeigu aš randu bendrą kalbą su žmogum, ne, tai... Dabar jinai ką tik friendzounino Matą, tipo, kur prieš tai zyzė, klykė, mykė, ten jausi jam girta vakarais, kurva murkė, atsisėdu šalia kaip katinas per morčių, dabar jinai friendzounino bičą tiesiog. Nemanau, kad aš turiu kalbėti su siena, kai yra žmogus, su kuria man faina kalbėti, tiesiog kaip sutraukiu. Mona yra tau sakiusi, kad... Tokį jinai visą tiesiog. Bendraudama su Matu, kuris akivaizdžiai tau simpatizuoja ir neslėpia tau tų jausmų, kad jis tau simpatizuoja, tu lygtais, jį skaudinė, palieki jam viltį, kuri neaišku, ar yra ar nėra, nes kalbėti savo asmeninį gyvenimą. Taip, bet ta prasme, tai, kad Matas prisipažino, tai yra jo jausmas. Ne mano, ta prasme, aš nieko, ta prasme, aš sakau, aš nežinau, kaip bus gyvenime. Tai yra jo jausmas, o tai tau rūpi tik tau. Maladėts, Matas. Jis tiesiog, grynai, kas belieka žmogui. Jisai žvengia, kad į tipo friendzounino, kurie niekas net neprispažino. Dabar nieko nebuvo. Ir čia dabar pervietė taip, kad pizda jau čia jisai jai ant kelėnų klupėjęs su žieduvos, ir dabar tipo friendzounino. Ne, bet jeigu žmogus man, ta prasme, prisipažino, kad jisai man... Dar kartą pasakyk tą prasme, kurva, tai... Aš, ta prasme, šiai dienai nieko nesakysiu. Ta prasme, mes galim toliau bendrauti kaip draugai, aš jį visada palaikysiu. Tiek. Matai, tu juokiesi. Tiesiog man šitą situaciją labai įdomi. Įdomi, kuo papasakok. Įdomi, kuo šitą situaciją. Tiesiog tie pokalbiai, kaip 3 dienas šneki su žmogumi yra kalbama tas pats per tą patį ir tiesiog, ką žinau, aš jau irgi net nebenoriu išplėtotis šitoje temoje. Tiesiog palikim kaip bairį visą tiesiog, kiek kalbi, tiek... Caroline, ar gali būti, kad tavo vaikinas net neegzistuoja, kad jūs esate išsiskyrę ir tu tiesiog atėjai į projektą su žinia, kad tu turi vaikiną, nes galvoji, kad tau tai padės, bet projektų vidury supratai, kad tu pati savo pakenkei. Tu nesiparink, viskas gerai. Tuo, kad tu visiems sakai, kad turi vaikiną, nors galbūt jo net nėra. Tai jisai yra, aš nežinau dabar, kaip viskas susiklostys. Mes buvome įsiskyrę, mano draugas gyvena užsienį. Tai tu neapsikrauk, ką tas Matas, tegu lenda. Ką nori, tegu jis te lenda. Dar kas nors, kam nors turi kokių nors klausimų. Prieš rytojaus išlygimo vakarą galbūt, kas nors norėtume paklausti. Nelabai.
Visi užsipisė norėjai tiesiog iš tos sąmonės čia. Ne. Ačiū. Visi, matau, surūgė ir visi turi savo nuomonę ir visiems sukasi labai daug minčių galvoje, ar ne? Bet niekas garsiai nenori arba neišdrįsta jų sakyti. Kodėl? Aš pasakau, nesipaninkit, aš pasakau viską. Viskas gerai. Kai sakė, stiprus vakaras buvo. Stiprios emocijos, dabar reikėjo turbūt sukramtyti visiems. Išgyventi. Na gerai, tai ir vėl švęsti. Priminsiu, kad rytoj yra išlikimo vakaras ir Mona iškenta. Tik tiek, kad kol jūs verkėte dėl nepakeliamo sunkumo užduočių, kol jas vykdėte ar atsisakydavote vykdyti dėl neaiškių priežasčių, kol jūs visi sprendėte santykių dramas, liejate ašaras, kol jūs pykotės, vienas vienintelis žmogus šioje viloje sakė, kad viskas jam yra gerai, o kiekviena užduotis tai ne kančia, o didelė dovana. Tad linkiu jums visiems pasimokyti šio žmogaus, ir netgi tiem, kurie yra užu ekrano, kurie be paliovos pliekia vienoje pokalbių programėlėje. Ir visiems. Tai va, ačiū jums. Kas čia toks, kad čia taip paliko, ne kažkaip ant blogos gaidelis, nespratau, kas čia toks. Taip ir nepasakysi, ne? Nu, supratau. Nu, tai jo, tai kaip ir sakiau. Išpažinčių vakaras dažniausiai būna toks klasės susirinkimas geras tėvų, kur grūzo paduoda. Bet, nu, iš esmės, mano nuomonė tikrai apie Caroline nesikeičia nei kiek. Absoliučiai. Ten žmogus bybė žino, ką gyvenime šis galvoja ir veikia. O Mona, nu tai Mona irgi. Tiesiog yra viskas, aišku. Dar važiuosim tą kakadu epizodą kitą ketvirtadienį, jeigu ir taip toliau, tai dar labiau suprasim, nes manau, kad ten bus cirkas tokio, kur kurva iškrisim iš batų visi. Bet, nu, esmė aiški, tiesiog viso šito šou, rezime viso absoliučiai dabar, va, šią savaitę ir uždarykim visą tą burbulą, kas čia vyko su tom patyčiam ir, nu, su tais išsityčiamais ir viskuo, kad tiesiog, Mona yra chujavo žmogus, labai supuvęs, sugedęs skirmės žmogus, Caroline same shit realiai, nesuprasi žmogus, ką veikia. Bernai mižniai iš tikrųjų, kodėl nieks nestabdė. Šou yra šou, jo, bet galima, manau, kad pasakyti ir sustabdyti. Tikrai, manau, arba jau bent darytą užduotį, bet kitaip. Nu, žodžiu, čia daug interpretacijų gali būti, bet viską, ką matėm, visus dalykus ir ko mes galim patys pasimokyti, tai kad tiesiog nereik būti tokiais žmonėm, kaip Mona, kaip Caroline, kad nereikia. Ir jeigu toks žmogus yra jūsų aplinkoje, kad tokio žmogaus reikia vengti, reikia nuo jo bėgti, nes kaip patys matot, melas lydi melą, ant kiekvienos akimirkos jis meluoja, net meluoja tada, kai tave filmuoja ir žinai, kad tave parodys, kad tu melavai, ta prasme. Čia yra kosmosas, kaip kurva proto neturėti meluoti, kai žinai, kad 2-4 valandas tave filmuoja per parą. Tai pasimkim savo jo, jie tegul ten būna, puvo savo tame nesmagiam gyvenime, o mes pasimkim tada iš šito dalyko pamoką, kad galima būti geresniu žmogum, nereikia taip elgtis, nereikia daryti dalykų, nereikia meluoti, nereikia visų kitų dalykėlių, va. Pavyzdžiui, mes su Baniuška sakom, ateik. Galim įsisveikinti su žmonėm, galim pasakyti jums viso gero, einam, o boški man davai, mes einam dabar į lauką padaryti sysą, o jūs visiems gero likusio vakaro. Iki kito antradienio, chebrytė.